Sveiki visi, šiandien darysim cukinijos kepsniukus. Tam reikės cukinijos, pipirų, druskos, aliejus, varškės, pomidorų padažą, aš naudosiu šašlaiko, gal ir kitokį. Taip pat kiaušinio, sūrio, česnako, 2-3 skiltelės pagal skonį. Pirmiausia, imam cukiniją, jaunesnė tokia. Ir susipjaustom tokiom skiltelėm plonom. Tokiom juostelėm štai. Geriau didesnių peilių, patogiau. Ir tai. Ir supjaustom visą. Tai turi būti be sėklų. Cukinija dar jaunoka. Lygiai reikia perpjauti. Pasistengti bent jau. Pas mane gavosi štai tiek cukinijų. Maždaug 3-4 mm jos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 net gavusi. Išdėliojam jas. Kažkaip bandau sutalpinti, jeigu netelpa, tai reikia antrą kartą kepti. Dabar pabarstom druskos. Užpilam aliejus. Nedaug. Skirstom visur aliejų. Užbarstom truputį pipiriukų. Orkaitę 180 laipsnių kaitinam ir dedam 20 minučių. Kol cukinija kepa, pasidarysim įdarą, sutarkuojam pirmiausia sūrį. Galime ir su stambia tarka, neturi reikšmės. Na štai, pusė sūrio sutarkuota. Dedam čia. Dedam čia varškę.
žiupsnelį druskos. Įmušam kiaušinį. Tarkuojam česnaką. Ir viską labai gerai išmaišom. Tiesiog ištrinam, kad būtų vientisa masė. Jau dabar labai nuostabus kvapai. Česnakas, sūriai, už šitą susitarkuojam, dar mums jau prireiks. Tai. Cukinijos iškepė, tai yra apkepė, dabar pasiruošiam skardą. Imam čia pomidorų padažą. Ištepam. Na štai. Indas paruoštas. Dabar imam cukiniją. Dedam čia įdaro šaukštelį. Čia truputį mažesnė. Tai. Ir susukam. Dedam čia. Jos dabar minkštos. Dedam šaukštelį. Ir susukam. Dedam čia. Šaukštelį. Ir susuka. Ir dedam į indą. Cukinijos paruoštos. Dabar truputį patepam pomidorų padažu. Daug nereikia. Užbarstam likusiu sūriu.
Įkaitinam orkaitę 200 laipsnių. Viršus apačia. Ir kepam 20 minučių. Cukinijos kepsniukai pagaliau iškepė. Nežinau, kaip čia ką dėtis. Truputį karšta. Vai. Kvepia tiesiog nuostabiai. Atrodo taip pat. Na ir dar viena. Štai taip. Tokia gražybė. Dabar reiks ragauti. Na, ragaujam dabar skanumyną. Labai skanu. Labai tinka česnakas. Jaučiasi varškė. Pomidorų padažas duoda skonį. Ir sūris. Tiesiog pasaka. Švelnu. Skanu. Ir labai paprasta. Tinka netgi šventėm, pasakyčiau. Taip kad kepkit, ragaukit. Skanaus ir sėkmės.